tekilos nereikia šaudyti, ją reikia bučiuoti. Kodėl, kai išgeri tekilos, ant tavęs užsideda nematomas sombrero? Tai vyko muštynės ir mes neužlipom ant scenos. Pas ką butelis baigėsi, paskutinis stiklas, tai tas tą kirminą turi suvalgyti. Iki to laiko tekilą galėjai daryti visur. Jie darė Lietuvoje. Geriausio Vilniaus baro paslaptis yra. Nustebink mane yra blogiausia frazė pasakyta barmenui lankytojo. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna... Tai sveiki, Alkani ir Ištroškė, šiandien aš esu taip įdomiai pasipuošus, nes šalia manęs yra žmogus šventė, aš tai pavadinčiau. Žmogus, kuris yra tekilos ir meskalio ambasadorius turbūt Lietuvoje, žinovas, ekspertas, muzikantas, verslininkas, tai yra Linas Starkus. Labas. Labas. Kaip tave šiaip dažniau vadina, ar vardu, ar visgi pravardė Lencas? Šiaip pravardę dažniausiai vadina, net mama mane vadina Lencu. O kaip atsirado šitą pravardė? O, čia labai sena istorija nuo mano paauglystės pankiškos laikų, nes, anksčiau koks tu pankas, jeigu neturi pravardės. Mano pravardė buvo Lenciugas. Nes nešioji daug visokių jo, aš turėjau tokią storą grandinę nešios vietoj diržo. Savyginai. Ir savyginai toks, bet aišku, čia ta savygina tokia kinga tada buvo, kai tau 13-14 metų. Bet jau paskui toks susitrumpino, iš Lenciugo į Lencą ir viskas. Nieko bendro su Lenskumu. Su vardu, ar ne? Nėra, jo, tiesiog. Tai žodžiu, aš pristačiau tave kaip žmogus šventė, nes kas turbūt žino, galbūt kažkas jau yra šokęs tavo koncertuose, Balkanaktyje, kurį tu organizuoji. Tai tikrai puikiai žino, kad žodžiu, tu moki užkurti vakarėlį ir moki užkurti taip, kad išjudinsi bet kurį kuklų lietuvį. Tai mūsų šiaip yra laida apie maistą, apie gėrimus, apie viską, aišku, apie įdomius žmonės. Tai mes būtinai apie šventes dar pakalbėsim. Bet aš kiekvienam svečiui parenku gėrimą pagal tą žmogų. Mes pagurkšnosim šiandien galimai kažką. Okay. Ne tik vandenį. Tai kaip tu manai, koks tu esi gėrimas? Koks aš esu gėrimas? Aš vadinčiau save, aišku, meskaliu turbūt. Ok, labai gerai. Nes, tai yra naujas, nėra jau naujas, bet mano dabar stipriausia aistra, jeigu kalbėti apie, jeigu galima iš vis apie alkoholį kalbėti kaip apie aistrą, nes turbūt nėra gal visiškai teisingas. Meskalis nealkoholinis, tarkim, kažkaip tai. Tarp kitko yra tokie dalykai, pasaulyje atsiranda ir tekilos ir meskaliai nealkoholiniai. Aš to visiškai nesuprantu, kaip tos srities profesionalas ir atstovas, bet jeigu žmonėm reikia, tebūnie. Tai tu, žodžiu, save laikai meskaliu, ne? Taip. Gerai. Tai aš ne šitą gėrimą tau parinkau, bet kadangi, kaip sakiau, esi žmogus šventė, tai truputėlį tokį, galbūt ir vakarėlių gėrimą tau parinkau, bet tu labai negalėsi būti, kaip sakant, gal per daug didelio eksperto, nors galėsi bendrai ir pakritikuoti, nes mes labai čia, savais būdais padarėm Margaritą. Tai labai artima to, ką aš ir įvardinau. Tai vis tiek aš negalėjau nutolti nei nuo tekilos per daug, nei nuo meskalio, nes, tau kitą gėrimą, tiesiog negalima, širdis neleistų. Tai galvojom, ką čia padaryti, tai žodžiu, tuoj gausime. Tai gerai. O ką jisai kažkada? Gerai, tai žodžiu, mums jį atneš, bet mes galim tęsti pokalbį. Tai šiaip apskritai pats dažniau, nežinau, vartoja ar kokteilius, ar ten kažkaip grinai. Kaip tu apskritai pats, nežinau, gėrimus vartoji dažniausiai? Aš labai dažnai stengiuosi nevartoti, bet jeigu vartoju, aš stengiuosi vartoti grinus gėrimus, tai yra ne kokteilius. Aš kokteilių nemoku gerti. Tai reiškia? Aš per greit mėgaujuosi, gal taip galiu pasakyti. Jeigu man skanu, aš tada tą gėrimą labai greit išgeriu. O tada gaunasi, kad dar vieno reikia ir dar vieno reikia. O kai tu ragauji tas vadinama onnyt, tai yra gryna, tai tekila ar meskalis, nes tai, neslėpsiu, yra mano mėgstamiausi dabar stiprieji gėrimai, tai yra destillatai, tai yra visiškai tuo, ko aš gyvenu dabar. Tai ta koncentracija, jo jėga, to gėrimo, jinai laikosi pakankamai ilgai. Tu paragauji ir tu vėl jauti, kad jis nėra taip, kad tau dar vėl gurkštent nori. Tiesiog ilgai išsilaiko ir tas faina. Tau patinka toks stiprumas, smūgis? Jo, man patinka smūgis. Pas mane taip yra, arba aš jau noriu, arba tada nenoriu visai kažko.
O jeigu noriu, tai tada jau reikia man jau iki galo. Arba, žodžiu, arba maksimumas, arba minimumas nėra in between, žinai. Jo, ir bendrai jeigu taip kalbėti apie tą alkoholio vartojimo kultūrą, aš nesu, pavyzdžiui, pietautojas su alaus bokalu ar ten taurė vyno. Ar ten kažko kito stipraus, ar kažko kito gėrimo, nes man, tada aš nebedarbingas, aš nebegaliu dirbti likusią dieną, man jau nuo pietų prasideda vakarėlis, jau viskas, tada arba jau kažkaip, pabūti, arba tada geriau nereikia. Nemoku kitaip, toks pas mane yra, gal čia yra bėda iš tikrųjų, o gal tai tiesiog toks mano stilius. Toks būdas tavo. Toks būdas, jo. Tai žodžiu, apskritai, pavyzdžiui, kai tu, nežinau, ragauji kažkokius gėrimus kituose baruose, nes pakalbėsim, aišku, ir apie tavo barą, čia kas nežino, tai Linas turi spiritus. Taip? Jo, su bendraturtis. Pasakiau ir galvoju, ir tikrai toks pavadinimas, bet spiritus taip. Spiritus pats geriausias baro pavadinimas. Tikrai taip, ir žinok, ir žmonės turi tau klausimų dar apie šitą barą. Okay. Tai tu vis tiek apsilankai pas, nežinau, kolegas kituose baruose, ar ne? Būtinai, nes, kitaip užsnūsi, nežinodamas, kas vyksta. Tai pavyzdžiui, kai tu ragauji kažkokius gėrimus, į ką tu atkreipi dėmesį? Ar kokteilį? Sakai, mažai galbūt kokteilių tenka ragauti, bet pagal ką tu teisi, tarkim, kokteilius? Kokteilių aš esu ir teisėjavęs miksologijos čempionatuose ir pats sukūriu, ir pats kuriu kokteilius. Pats galvoju receptūras ir jas sudarinėju kitiem barams, su kuriais dirbu savo veiklą, kurią užsiemu. Man gėrimą, bet kuriam gėrimą, ar tai kokteilis, ar tas pats vynas, ar kažkur, man svarbiausias pirmas įspūdis, tai yra tas pirmas kikas toks, kur tu suvoki, kad taip, tai tavo vakaro gėrimas ir kad jis užpildo tuos jausmus, kuriuos tu nori, kad pasijaustų būtent ragaujant šitą gėrimą. Ne apsvaigimo prasme, bet tiesiog skonio. Nes jeigu tai yra plokščias kažkoks neįspūdingas gėrimas, tai jo tiesiog negeri. Nes turiu draugų, kas turi viskio barą, kas turi dar kažkokių teminių barų ir tikrai būna kartais, nepatinka tas gėrimas, tau netinka ir tu, aišku, tada jo atsisakai, bet man svarbiausias yra pirmas įspūdis. Nes kitiem sako, čia reikia gėrimą suprasti, gal aš jau esu labai jau daug praragavęs, iš tikrųjų man gal lengviau tą daryti ir suprasti. Kai kurios gėrimus reikia suprasti, jeigu tu esi iš vis pirmą kartą ragauji. Aš kalbu ir apie tuos, kur mūsų bare ir su kuriais aš dirbu daug, nes tu jų nesupranti dėl to, kad tu niekada gyvenime nesijautęs to skonio ir aromato, kurį tu pajauti. Taip. Ir tada tu nežinai, kaip šitą elgtis. Tai kai ką reikia prisipratinti. Bet, mano atveju aš tiesiog, kai ko aš iš vis nemėgstu. Tiesiog mano organizmas atmeta skonio prasme ir fiziškai. Tai, tarkim, jeigu tu užsisakai gėrimą į bare, atsigeri ir supranti, kad tau nepatinka, tu jį palieki. Aš palieku, aš negaliu. Ir jeigu aš negaliu mėgautis, tai aš jį palieku. Bet ar, pavyzdžiui, barmenai neįsižydžia, nežinau, ar tu pasakai kažkokią pastabą? Ne, aišku, dažniausiai tai būna, kad aš vis tiek kažką išsirenku. Nėra taip, kad aklai, nesakau niekada gyvenime nesusakęs, nustebink mane, nes tai yra turbūt pas blogiausias. Žmonių, kurie neapsisprendžia, čia toksai. Bet čia yra, aš nežinau, visi sutiks, visi, kurie dirba baruose, visi, kurie susiję su jais ir barų profesionalai, netgi jų lankymo profesionalais, sutiks manim, kad nustebink mane yra blogiausia frazė pasakyta barmenui lankytojo. Tiesiog žmogus nežinodamas, jis gal taip gali pasakyti, nes aš galiu pasakyti iš praktikos, kad žmogus, kuris nesusigaudo kokteiliuose, ką jis užsisako, jis teina, žiūri ilgai, žiūri, sako mojito. Nes mokytojas yra turbūt ragavęs ir visur turbūt ragavęs ir tą matai, kad žmogus nejaukiai jaučiasi, nes nežino tų pavadinimų, bet jis bijo paklausti apie ką tas. O mokytojas žino, kad ten yra romas, kad ten yra laimas ir kad ten yra mėta ir dar cukraus sirupas. Ir dažniausiai tu negausi blogo mojito, nebent visiškai nemoka daryti. Mums reikėjo daryti mojito, tai būtume gal nesuklydę, nes dabar tu paragausi, aš žiūrėjau. O ne, suklys neįmanoma. Nieko tokio, mes čia gražiai. Gražu. Tai gerai, paragausime, pažiūrėkime, aš ir pati nežinau, kas čia pavyko, nepavyko. Aišku, pavyko, jau matau.
spalvos. Tai va, į sveikatą. Prieš atsigeriant, klausimas, ar yra kažkoks, galbūt, nežinau, margaritos gerimo kažkoks ritualas? Tokio kaip ritualo nėra su margarita. Vienintelis, kad yra druskinamas kraštas. Tai va tas, kai kas nemėgsta druskos, tai daro pusę tada kraštelio, bet margaritai reikalinga druska. Kažkaip suriša aromatus, suriša skonis, bet tokio kažkokio, visi sako saliut visą laiką. Visą laiką saliut, nes tai visą laiką yra nuostabus pasakymas. Gerai, Linai, koks vertinimas? Puikiai. Puikiai, valio! Jo, puikiai, labai gerai sudėliota, subalansuota viskas, negali prikipti. Aš gal daryčiau vos rūgštesnę, bet čia mano receptūra. Labai sunkiai laimų spaudėm. Jo, bet yra svarbiausia, kad naudojat laimus, o ne koncentratus ar dar kažką, nes tai kai kurie barai labai... Aišku, čia gal paslapčių negaliu daug išduoti, bet mūsų receptūra, neslėpti, mūsų margaritos tikrai yra geriausios, baras spiritus, ir daug kas mokinosi iš mūsų ir mes mokinam, ir tai yra, ta community visa barų, jie visi vieni su kitais dalinasi viskuo, prasme, tai yra, bet ir kiek vis tiek aplinkui dar yra keli barai, kurie irgi daro margaritą tą pačią, yra klasikinė, yra receptas, kur tik gali rasti visur. Bet jie pagaili kažko, gal taupydami, o gal tiesiog galvodami, kad taip geriau, ir gaunasi netoks skonis. Kiti naudoja dar kažkokius tas koncentratus arba dar kažką, kurie, tikrai labai skiriasi, nes daug kas, kaip gaminitus, kaip tu tas laimus išspaudi, ką tu naudoji spaudimui laimų, nes yra teisingiausias, kad gautasi visiškai tobulą. Tai reikia laimą spausti iš karto prieš plakant. Tu iš karto spaudi laimą, kiek ten tu jų spaudi ir tada maišai visus ingredientus. Tada gaunasi tai, kas tikrai turi būti. Bet tai užima laiko, bent tu tą gali, nes yra tokios, čia klasikinė margarita, bet yra Tomis margarita. Skiriasi tuo, kad nededamas yra apelsinų likeris, nenaudojamas, yra agavų sirupas tik tai naudojamas. Tai aš prieš čia važiuojant, kaip tik prieš valandą kokią, gavau užprenumeruojusi Drinks žurnalą, internetinį, ir gavau, kad tobuliausias kokteilis yra Tomis margarita išrinktas. O, prašau. Tai yra visiškai, dabar šviežas dalykas, kurį aš žinau. Tai net parašiau tam žmogui, kuris sukūrė tą margaritą, kuris gyvena San Franciske, Julio, ten perdaviau jam linkėjimus prieš valandą. Tai šitas gėrimas tikrai yra tobulas. Ir, čia turbūt gal reikėtų pasakyti nealkoholinis šitas tobulas gėrimas. Tai taip, aš niekur nesakau, kad čia alkoholinis, bet čia yra vitaminai. Iš tikrųjų, laimų sultis, citrinos, jos turi labai daug vitamino C ir bendrai turi antioksidantų. Jeigu naudojate agavų sirupą, jisai irgi yra kitokio cukraus. Tai yra ne tas cukrus, kuris gaunamas iš cukrinių runkelių, netgi cukranendrių. Yra kitoks sirupas. O agavų sirupas yra visiškai kitoks cukrus. Tai daug sveikatos ir daug reikalų susideda iš tos gėrimus. Ok, tokia pamokėlė, žodžiu, gavom. Tu užsimini, kad parašy žmogui, kurį tu pažįsti, kuris išrado ar ten sukūrė kažkokį gėrimą ir taip toliau. Tai apskritai, kiek šitas tas gėrimų pasaulis tau atvėrė, nežinau, pažinčių ar kelionių, nes aš spėjau ir tu keliauji nemažai būtent domėdamasis tais gėrimais, ar ne? Tai kiek galbūt tai praplėtė tavo pasaulėžiūrą, nežinau? Iš tikrųjų labai. Aš pradėjau nuo to, kad tiesiog pradėjau domėtis alkoholiniais gėrimais, nors dirbau gastronomų ir restoranų versliau nuo 2001 metų realiai. Jokingiausias pirmas restoranas buvo kinų restoranas, kurį atidarėm mes. Bet tas gėrimų pasaulis visada kažkaip šalia, jisai makalavosi ir nepaslaptis dirbau ir su broliu, kuris daug įtakos man padarė tame irgi. Bet pradėjus keliauti, važinėtis, tu pamatai, kaip visa tai gimsta. O čia yra, aš ir
dabar kiek darau mokymų, degustacijas vedu, ypač mokymus barmenams arba restoranam, padavėjam. Labai sunku įsivaizduoti, kaip visą tai gimė, jeigu tu to nematėjai. Nuotraukų neužtenka, bet kai tu nuvažiuoji į distileriją ar į tos pačius agavų laukus, tu pajauti tą kvapą, pajauti, kaip gimsta tas dalykas, tu visiškai kitaip įvertini. Aš manau, tas pats yra ir su vynais, su bet kuo, su bet kokia gamyba. Kai tu žinai, kaip iškepa bandelę, tu kitaip ją ir valgai, negu tu nusipirkęs ją. Pagaliau tu nusipirk ją šaldyt ir pats išsikepk ir tu visiškai ją kitaip valgysi. Tai yra, toks susipažinimas. O prasiplečia labai, nes susipažįsti labai su daug žmonių, nes tas alkoholio pasaulio žmonės, jie tokie biški nereguliarūs yra, sakau, kitokie biškuti. Ir dėl to dažniausiai tave priima, jeigu tu sutampa jūsų laukai, tu visada pasidarai draugais. Pasme, aš daug keliauju į Meksiką ir susitinku su gamintojais ir čia Europai paskui susitinku ir tokia kaip komuna susidaro. Ir visi vieni kitus pažįsta. Nuskrendi į Tokijų, tau už 3 valandų paskambina bičiulis, kuris yra iš Irano, gyvena Tokijai, kurį aš sutikau Meksikoje, kuris turi barą Tokijai ir mes susitinkam, kalbamės apie tokius dalykus. Prasme, tai yra, čia kaip muzikoje, tu pažįsti tiek daug žmonių, kad paskui yra, O kas tavo šiaip gyvenime atsirado pirmiau? Ar muzika, ar restoranai, maistas, gėrimai? Muzika, aišku, muzika nuo paauglystės aš jau turėjau kelias pankroko grupės. Kokie pavadinimai? Pirmoji buvo mokykloje. Davė tokia, būdavo mokyklose už klasinės veiklos tokie kabinetai, kur instrumentai būdavo superkami ir galėdavai ten groti. Aišku, tų instrumentų ten košmariška kokybė, nes čia sovietiniai laikai. Mes kūrėm pirmą pankroko grupę, jinai vadinosi Mad Pig Goes to Kill. Geras, toks angliškas vis tiek pavadinimas, tai aišku, nes kaip priklauso. O tada buvo populiarūs ilgi pavadinimai, labai gal tokia sąšauka yra su 303% kiaulių pakeliu į Vatikaną, tokia buvo pankroko grupė. Gal tai turėjo šiek tiek įtakos, bet mes turėjom turėti vieną koncertą su tą grupę. Bet įvyko muštynės ir mes neužlipom ant scenos ir taip ir niekada nebeužlipom. Grupiai tarpusavyje muštynės? Ne, festivalė. Čia buvo legendinis pankroko festivalis Vievija. O, yes. 89 gal metais ar 8, žodžiu, senai labai ir ten kažkas susimušė su kažkuo ir tokias prasidėjo masinis bardakas. O paskui buvo tokia jau pakankamai žinoma, tam tikrose sluoksnėse, tai 4 kV buvo tokia pankroko grupė. Mes grojam su legendiniais Erkė maiše, tokia, ir mes dalyvavom blogiausių grupų festivalių parašką, padavėm, neatsimenu kuriais metais, bet laimėjo Svastikos Ugties greitai. Tada ir mes nepapuolėm. Paskui grupė tai ką atsirado, kur jau yra vėlyvasis mano pankavimas ką. Paskui buvo pertrauka, o tada atsirado mano čigoniškas projektas. Tai va, o kaip jisai atsirado? Kaip visą tai kažkaip, nežinau, sukosi, evolvinosi į tą? Aš, kai turėjau grupę, tai ką paskutinė, tai iš tikrųjų mes turėjom daug koncertų, aš labai patogiai dirbau, tada aš dirbau, tokia buvo kontora Bomba Records, tai yra muzikos pagrindinė, galima sakyti, kuri turėjo visus atlikėjus, kurie buvo ne pop atlikėjai, netgi ir pop turėjo tokius, pavyzdžiui, naktinės personas. Nes buvo tokia mega, kuri buvo Kaune, kur buvo ne mūsų muzika, o čia buvo visi biksai foje, viskas, kas įmanoma, su roku susiję. Aš dirbau su toj kompanijoje ir man buvo nesunku pramušti mūsų grupę koncertus, nes kai skambino organizatoriai, sakydavo, va čia mums reikia kontaktų. Yra tokia grupė, labai yra. Jo, tai vaduosim, bet dar šitą reikia paimti. Tai gerai, o jam koks skirtumas, jeigu ten festivalį groja kokių 10 grupų, paim dar vieną ten 5 ar 6 dainom, tai sugrojęs didžiausiose arenose, tai yra sporto rūmai, tada buvo didžiausia arena, Vingio parkas buvo.
net Uspaskicho gimtadienį kažkada. ir toks, tada išvažiavau iš Lietuvos, čia ta baisioji krizė, 99-2000, darbo nėra, pinigai krenta, žemyn, nieks neturi nieko ir teko man palikti tą darbą ir aš išvažiavau į Angliją gyventi, kaip daugelis turbūt to laikų. Ir po to grįžęs į Lietuvą, toks buvo tarpas, kai nebuvo muzikos, tai buvo labai man liūdna. Aš ten bandžiau kažkokius projektus, ten prie kažko klijuotis, darytis kažką. Tada tas buvo restoraninis laikotarpis prasidėjęs. O paskui kažkaip mes visiškai atsitiktinai su draugais, toks buvo projektas didžėjinis grupė Prostitutė. Vadinosi, dėl ko? Dėl to, kad mes grojam viską. Nuo visiškai popso iki heavy metal per vakarėlius. Ir tu galėjai už pinigus gauti bet kokią dainą, kokią nori užsisakyti, mes tau ją uždėsim. Puikus konceptas. Jo, ir toks būdavo, kur iš tikrųjų krūva žmonių surenki, tas vakarėlis gaunasi apie viską. Bet gauni dar kažkiek tų papildomų pajamų, nes bilietai nekainuodavo, bet tu užsisakydavai dainą ir kažkoks implaukos gaudavosi to. Ir mus pakvietė groti į toks buvo festivalis Be Together. Pats pirmasis Narviliškių pily prieš 15 metų. Tiesiog, Ir mes turėjom, jau buvo kažkaip ta Balkanų mada tokia jau prasidedanti, grojo Roskildės festivalius, Europos festivaliai jau grojo. Ir tas Kusturicos banga, ta filmų buvo atėjus kaip tik. Ir mes turėjom porą kompaktų su tom balkaniškom dainom ir turėjom didelę pakankamai palapinę kaip sceną. Ir mes uždėjom vieną, antrą dainą, trečią ir tos kompaktus mes sukom 3 valandas realiai iki beprotybės, kol visi žmonės jau gulėjo ant žemės beveik ir tai visiškai užvilko visus. Tada mes kažkada pakartojom. Po kažkiek laiko tiesiog susiorganizavom kažkur pagrojimą ir jau kitais metais tam festivalė turėjom savo stage, jau turėjom savo fanus, turėjom savo, tiesiog prasidėjo tas visas ir tai buvo projektas. Tiesiog tai buvo 3 didžėjai, be mikrofono tada. Ir tas ping-pongas vadinamas, kur tu vienas pagroja, kitas pagroja, toks kaitaliuosi. Ir keli tą visą įtampą, keli temperatūrą vakarėlį. O paskui kažkaip savaime atsirado mikrofonas, nes visose grupėse aš būdavau vokalistas ir atsirado jisai rankoj kažkaip. Ir tos frazės virsdavo į kažkokius atkartojimus. Tada jau į žodžius kažkokius virsdavo, tada dar kažkas ir tada žiūri, kad tu jau pasidarai nebe didžėjas, o MC. Jau daina sukurta? Jo, ir tada gaunasi, kad mes pasidarėm sound system, tai yra 2 didžėjai ir vokalas. Dar kviečiamės gyvų instrumentų. Ir visa tai išsirutuliojo į tokį, kad mes pasidarėm, aš nevadinu mūsų profesionalais, mes nesam profesionalai, nes mes dirbam visi savo kažkokius kitus darbus, tai buvo visą laiką mūsų hobis, kuris virto į rimtą dalyką. Nes mes išmaišę visą pasaulį su šito projektus, nebe projektas, jau mes esam grupė Baltic Balkan jau labai ilgai, 15 metų šiemet ir šiemet išleidom albumą, kas yra, visiškai, kaip projektai, kuris gimė visiškai albumas, kuris virs ir vinilų, už mėnesio jau turėsim plokštelę. Ir esam išgroję visuose didžiuose festivaliuose, ne tik Lietuvoje ir Europoje, beveik visuose didžiuosiuose, kur mes kai grojam po mūsų, jau kažkas groja, bet iki mūsų. Neįsigėdo festivalis Vengrijoje, kur iš vis 400 000. Boomtown Fair Anglijoje, kuris antras pagal dydį po Glastonburio. Prasme, tai didžiulės masės žmonių. Ir išmaišytas visas pasaulis beveik su jais. Nebuvom Amerikose, bet čia laiko klausimas. Tai, kadangi naujas albumas, tai spėjai teks kažkokį turą gal padaryti? Labai tikimės, jo. Albumas pasibaigė, mūsų įrašai pasibaigė, kaip tik mes buvom Japonijoje, įrašėm dar vieną dainą su vietiniais muzikantais. Ir dabar jau ten vyksta užklasiniai darbai dėl Fuji Rock Festival, tai yra didžiausias Japonijos festivalis, kuris vyksta.
Tai tik pradžia dar su tuo, bet jau yra numatyti važiavimai vėl tenai turinimas, plus aišku kažkiek Europoje ir tas albumas rimtai gavosi ir gavosi toks, kad jis nėra lokalus. Mes įrašinėjom su daug kvestinių muzikantų iš daug šalių, ne tik iš Lietuvos ir iš kitų Europos šalių. Toks gavosi tarptautinis keliom kalbom ir įvairiom. Tai ar darysit kažkokį, nežinau, pristatymo vakarėlį, Balkanaktį Lietuvoje? Buvo spalio 13, penktadienį 13, buvo mūsų didžiulis eventas Halės turguje. Tai buvo virš 1000 žmonių, tai mums toks pakėlėm kartelę, savo pasikėlėm labai aukštai kartelę, dabar jau 100 žmonių kažkaip groti. Nelygis, jau nelygis. Gal, bet ja. Užsiminei truputėlį apie Halės turgų, ar ne? Halės turgui, man atrodo, kad dabar jau nebėra, bet anksčiau tu turėjai irgi tokį restoranėlį. Yra likęs baras. Yra likęs baras, Vingis vadinasi. Taip. Jo, mes turėjom tokį, jeigu taip nuosekliai, tai man kas 3 metai vyksta smegenų krizė ir man reikia kažką naujo daryti. Aš pastebėjau, tai yra visą laiką kas 3 metai, visą tai vyksta, vis kažkas atsiranda naujo. Ir pats buvo laikotarpis, kai buvo restoranas Sofa de Pančio, kai buvau dar bendrasavininkas, paskui atsirado baras Spiritus po 3 metų, tada po 3 metų atsirado kitas projektas Vingis, tai buvo, kodėl sakau, buvo, nes jis pasikeitė dabar. Tai buvo Jamaican Jerk Chicken viščiukai. Ir, iš tikrųjų labai buvo stiprus šuolis pas mus tiek žmonių prasme, ir veiklos prasme, ir žinomumo, ir šiaip bendrai įdomus buvo laikotarpis toks. Aišku, jo tame bare, restoranu aš nepavadinčiau, bistro. Buvo ir Margaritos visą laiką. Taip, aš pamenu jas labai gerai, bet tų viščiukų dabar jau nebeliko, aš suprantu. Kodėl, nes nebėra rinkos Lietuvoje? Ne, tiesiog atsitiko, kas ir atsitiko visam pasauliu, atsitiko Covidas. Ir tas Covidas labai mums sugadino, kaip ir daugelį turbūt sugadino reikalus, nes mes įmonės neuždarėm, dirbom, mes nedirbom, bet žmonės buvo įdarbinti, o jie mokami atlyginimai, o kai atėjo laikas jau atsidaryti, po ten 1,5 kiek metų visi išėjo. Klasikinė situacija. Nes jie susirado per tą laiką, kažkur kitur pradėjo dirbti, nes negalėjo sėdėti namuose 1,5 metų. Ir žmonių surasti buvo be šansų ir supratom, kad viskas, nes neišeina, mes patys negalim būti visą laiką tenai, turi kažkas dirbti ir taip pat maistas išėjo iš mūsų tenai, bet liko gėrimai ir liko baras. Tai baras yra iki šiol, savaitgaliais mes visą laiką dirbame ir žiūrėsim, gal atsiras maistas, bet turbūt mes ieškosim, kas tai darys, ne mes patys. Supratau. Tai kadangi užsiminiau, kad turiu truputėlį klausimų iš žiūrovų, nes turiu tokią rubrikėlę Liaudės balsas, tai žodžiu paklausiu tiesiog žmonių, gal jie nori kažką sužinoti, žinai, iš tavęs. Prieš tai kviečiu dar pakelti šitą Margaritą, nes tu tiek daug šneki, kad galbūt, žinai, neturi kada. Taigi, pradėkim. Karolis klausia. Linas, mezkalio ir tekilos žinovas, o brolis Arūnas vyno. Kaip taip nutiko, kad abu broliai sieja savo veiklą su alkoholiniais gėrimais, bet kodėl gėrimai tokie skirtingi? Nežinau, iš tikrųjų, čia gal mūsų genuose yra kažkaip su to alkoholiu. Gerai prasme, tas domėjimasis, nes, mūsų senelis buvo, jisai darydavo distiliuodavo savo naminę rielką, bet jisai nebuvo nei verslininkas, nei kažkas. Jis tiesiog, kaime yra, visi puikiai gal ne visi jau atsimena, jaunimas nelabai atsimins, bet kaime valiuta, pinigai nebūdavo valiuta. Prasme, žmonės kviesdavosi talką, pavyzdžiui, bulves nusikasti ar mėšlą išvežti, ar ten, nežinau, šieną pjauti. Nieks pinigų neimdavo. Imdavo butelį. Tu sueina talka ir tu atiduodi butelį. Ir buvo laikas, kai nebuvo jo pirkti. Aš pats dar atsimenu, mokykloje mokiausi ir tais laikais
būdavo talonai, tu už tą taloną galėdavai nusipirkti degtinės butelį, bet aišku, mes moksleiviai mums neparduodavo jo. Ir būdavo išskiriama kažkiek per darbovietę tų talonų, nu, toks absurdas. Ir, na, tai žmonės darydavosi savo. O kadangi mano seneliai buvo ūkininkai, dideli, turėjo labai didelį ūkį, netgi tais sudėtingais laikais, jis aišku buvo apkarpytas, bet valstybės, bet augindavo savo grūdus, dar kažką ir darydavo, ir gamindavo alų. Ir gamindavo degtinę, nu, ne degtinę, gal distiliatų reiktų vadinti, tas degtinė toks biškai kitoks pavadinimas. Tai tu tada realiai susipažinai su... Aš susipažinau su gamyba. Ir ne tik, kad susipažinau su užstalė kažkokia, kur ten vykdavo kažkokio... Piokavimo tokių nebūdavo. Būdavo šventės, būdavo vestuvės, gimtadieniai kažkokie, bet kaip yra tokia nuomonė susidarius, kad va čia kaimas geria visą laiką, kasdieną geria. Galbūt geria, kai nieko nedirba, o kaime visą laiką yra ką dirbti. Visą laiką, aš atsimenu save nuo vaikystės, mano visos vaikystės vasaros buvo kaime. Ten nebūdavo taip, kad kiti pasako, va čia mes laužus kūrendom, eidom žvejot. Ne, atsikeli iš ryto, tada eini karvių perkelt, tada eini ten pagirdyt karvių, tada eini daržų ravėt, ir visą laiką, va tai visą laiką. Tai ir vat vykdavo tie procesai gamybos. Pavyzdžiui, būdavo ruduo ateina, jau nukuliami grūdai, tada rugapjūtė dažniausiai, tada yra vis tiek kažkokie numatomi rudens darbai ir tada reikia pasiruošti jau prekės, nu ne prekės, valiutos, kurią reikės dalinti žmonėm, kurie ateis tau padėti. Ir vykdavo tas procesas, aiškiai, ten pas mus toks miškas yra ir pietų miško vis atsidavo, mums liepdavo neiti tiesiu tą keliu, tokiais vingiais visą laiką, nu ne va tai paslėpti, bet kai vykdavo procesas distiliavimo, tas aromatas visur pasklisdavo, tas paslėpti neįmanoma, bet tiesiog tai vienkiemis ir visą tai būdavo kažkaip daroma ir aš tą visą procesą, aš realiai galėčiau jį atgaminti netgi, dabar aišku, kad aš jį pažįstu iš kitur puikiai, bet netgi kaip visą tai vyko, radau dar tų senos įrangos, tai tą mes kažkaip matėm su broliu. Tai nepadarė mums potraukio vartoti alkoholį ir kažkaip įsmegti jį, bet domėtis. Aišku, brolis pirmasis, kur vis tiek jis vyresnisgi. Jisai pirmasis pradėjo domėtis, jis labai stipriai. Aš jau tada dirbau su restoranais daugiau, bet aišku, vienai įtakoja pas mus, turbūt pas pirmosius iš viso. Gal antras restoranas Lietuvoje, kur atsirado vyno spinta. Tai yra tinkamų temperatūrų spinta, kur buvo sudėti skirtingi vynai mūsų restorane, kur, aišku, parinko man tą spintą brolis. Ir tas kažkaip laikotarpis praėjo restoraninis ir aš dirbau kartu su juo. Tai yra, mes dirbom vyno klube kartu. Bet vynas manęs taip nesuvystė, neužkabino taip stipriai. O su stipriais gėrimais tiesiog aš turėjau patirties, buvau ragavęs nemažai tikrų tekilų, su kuriam aš dirbau. Ir tiesiog tokia mintis gimė, gal reikia to užsimti Lietuvoje, nes nieko nebuvo. Prasme, aš kai gyvenau Anglijoje, ten jau kažką galėdavai rasti, o Lietuva buvo tamsus miškas. Tai yra, vynai jau atsirado, atsiminkim, kiek vyno klubas šventė, 20 metų. Taip. 20 metų, prieš 20 metų dar nieko nebuvo Lietuvoje. Prasme. Čia, kas dar gal nežino iš klausytojų, tai Arūnas Starkus yra tavo brolis, kuris turi vyno klubą, yra someljė, žodžiu, žmogus, kuris labai daug dirba su vynais. Tai jo, prieš 20 metų realiai aš gal ir neatsiminsiu, bet iš esmės aš suprantu, kad tikrai nieko nebuvo. Prieš 10 metų jau atrodo irgi mažiau tos kultūros buvo, dabar jau viskas kažkaip keičiasi. Būtent mano brolis su žmona, su Rasa, jie pradėjo pirmieji iš vis tą kultūrą skleisti. Atsivežė savo vynų, kurie buvo ne kažkokie tų, kur gali nusipirkti jau Maxima, tada buvo Maxima ar kažkur, o kažko įdomesnė iš mažesnių gamintojų, apie juos pradėjo mokintis. Visi, kas dirba šitoj pramoniai, ir didieji tiekėjai, man atrodo, visi praėjo jų mokyklą. Prasme, beveik visi, gal kažkas kažkur atvažiavo iš užsienio, iš to išmokė, bet realiai beveik visi restoranai, beveik visi dabartiniai someljė ir čempionai netgi, jie visi baigė jų kurtas mokyklas, jų pradmenis. Ir aš kažkaip pasigilinau labiau būtent apie tekilas, supratau, kad mes Lietuvoje nieko neturim.
Ir tada prasidėjo kelionė. Pradėjo skristi pavyzdžiai iš Meksikos. Pats po to į Meksiką nuskridai. Jo, paskui pradėjau pats skraidyti, pats pradėjau ir paskui viskas virto į to, kad pradėjau gaminti savo gėrimą. Tai yra, aš turiu savo meskalį, kurį gaminu Meksikoje. Taip, rimtai, papasakosiu. Aš turiu į mašiną, aš atnešiu dovanų, pamiršau įsidėti kišenę. Gerai, bet kaip tu sugalvoji, kad reikia daryti savo? Tai čia jau dar tolimesnis etapas, nes kai nuvažiuoji ten, pamatai gamybą, suvoki tą, tu tą išmoksti, aš kai skrendu ten visą laiką dalyvauju derliaus ėmime, tai yra gavų kirtime procesuose gamybos, tiesiog, kad žinočiau, kaip viskas yra daroma, nes taip negalėčiau komentuoti to ir apie tai žinotis. Ir tiesiog atsirado galimybė padaryti savo receptūrą, padaryti savo gėrimą, išsirinkti savo agavas, susitarti su gamintoju, padaryti dizainą, pagaliau etiketės ir dar kažką. Ir viską per kelis metus išsivystė ir dabar, tiesą pasakius, šią savaitę turėjau būti Meksikoje. Kas nutiko? Bet taip susidėliojo laukai neįgiami kažkokie, nes pasiūlė grojimą, kurį atšaukė paskui ir dėl to neįskridau nei tą grojimą, nei tą, nei Meksiką. Atėjai čia, žodžiu. Tai... Jo, bet atėjau čia. Tai Meksika niekur nedings. Tai aš kiek važiuoju visą laiką, vis kažką bandau patobulintame ir jau yra ne viena partija išdistiliuota, jau yra 4 dabar distiliuojama. Tai yra, visą tai jau paplitę Europoje. Ir tiesiog, labai įdomus tas pats procesas ir bendrai, kai gėrimas įdomus, tai įdomus ir procesas, ir žmonės, kurie tą daro, labai įdomus. Ten viskas labai faina. Gerai, dar galbūt plačiau apie tai ir pasikalbėsime gal šiek tiek vėliau. Tai kitas klausimas. Augustas klausia, ar yra alkoholinis gėrimas, kurį gamina iš San Pedro? Tai čia yra iš to kaktuso, man atrodo. San Pedro yra pejotas. Ne, alkoholinio gėrimo, nebent gali pasidaryti iš šio trauktinę arba užpiltinę. Nes daug kas painioja žodis meskalis. Jeigu žmogus nesidomi, jam atrodo kažkur girdėtas kitas, tai yra meskalinas. Tai yra 2 skirtingi dalykai. Tai yra vienas yra gaminamas iš agavos, meskalinas tai yra tas kaktusas, iš kurio išgaunamas labai stiprus haliucinogenas. Alkoholį, aš manau, kad to haliucinogeno poveikį mažina alkoholis, tai nemanau, kad pavyktų padaryti, nes alkoholio gamybai yra reikalingas cukrus. Tai yra, cukrus yra pagrindas bet kokio alkoholio, kad vyktų fermentacija, kad tu galėtum paskui distiliuoti ir gauti kažkokį distilatą. Jeigu augale nėra cukraus, jame nebus alkoholio. Iš jo nepagamins. Nors aišku... Gali pridėti cukrus. Galima pridėti, aišku, nes čia, kaip vienas mano pažįstamas sako, tai aš galiu iš medžio drožlių tau spiritą išdėti. Taip, nes tai yra irgi celiuliozė ir irgi yra cukraus. Bet... Tai aišku, galima valgyti ir padangą mašinos, irgi kramtomą. Nerekomenduojam. Supratau, žodžiu, nelabai yra. Toliau, Lukas rašo, geriausio Vilniaus baro paslaptis yra pratesk. Stilius, turėti savo stilių. Turėti savo temą ir turėti savo stilių. Nes tema yra, man atrodo, pagrindas. Tai yra, jeigu tu būsi tiesiog dar vienas baras, koks, kaip tu besistengsi, kaip tu ką bedarysi, bet jeigu jis neturės savo temos, jis tiesiog bus dar vienas baras, prie kurio pripras arba jį pamirš po kelių savaičių ir eisi naują barą žiūrėti. Mes darydami vis galvojam labai apie temą, aš aišku, tekilo ir meskaliuose, visose agavos distiliatuose jau tada buvau ir mes diskutavom su kolega, nes mes dviese esam savininkai, jisai gyveno Anglijoje tada ir jis truputį bijojo turėti tik tokią temą, tik tekila, tik meskalis, o jeigu netiks, bet mes, man atrodo, pataikėm tiesiai 10, nes tai yra madingiausias gėrimas dabar pasaulyje, tekila. Tekila, meskalis yra labiausiai populiarėjantis gėrimas iš viso. Tiesiog jo nepagamino, kiek jo reikia, jo neužtenka.
Netgi štai. O tekila irgi yra, super, būmina labai stipriai ir mes tikrai labai pataikėm, nes daug dabar barų atsisako kažkurių alkoholių ir įsiveda tekilos, nes tai yra visam pasaulyje. Tai yra, super mada, nes ilgą laiką tekilos buvo tiesiog vakarėlio paskutinis gėrimas, po kurio paskui tam tikri namo dalykai vyksta jo ir namo, ir tada ta tekila kalčiausia likdavo visą laiką. Taip. O kai atsirado kokybės kažkokia priežiūra su istorija, atsirado mes kaip tekilos ambasada, kuri veda degustacijas, daro mokymus ir skleidžia tą žinią, nes mes ilgą laiką tik buvom tokie mokytojai. Tai va, ir norėjau paklausti apie tą, sakai, skleidžiat žinią ir tau tenka nuvažiuoti į barus, į restoranus, nežinau, apmokyti kažkokius kolektyvus. Kaip tu vertini to kolektyvo žinias, kurie, nežinau, ką tu randi ten nuvažiavęs prieš tai, kai tu juos apmokai? Kame yra bėda Lietuvos, kol kas dar yra, bet aš tikiu, kad jinai pasikeis su laiku. Mes visi stebimės, nuvažiuojame į užsienį, ir tu matai, dirba bare, pagyvenę žmonės, vyresni žmonės, tokie kaip aš. Vis tiek 50-60 metų tokie dirba. Man nieko nėra fainiau nuvažiuoti kokį Berlyną, užeiti kokią nors Rūsį ir ten stovi tata su cigaretė dantys ir pilalų, žiūrėdama tą. Faina. Jie turi tą kultūrą labai senai. Jie tame gyvena labai senai. Jie ir mokėsi labai senai, nors žinių lygis kai kur irgi labai žemas yra. Pas mus visą tai nauja. Ir kas tas požiūris į, jau nebėra nauja, yra mokslai, mokyklos ir dėl to tų profesionalų atsiranda kuo toliau, tuo daugiau. Jau žmogus atsidarydamas barą, jis turi kažkokį žinių pagrindą. Anksčiau barą atsidarydavai, nes galvodavai, kad įpilt alų yra labai pigų ir greitai ir labai lengvi pinigai, bet tai ne viskas apie tai bare yra. O pas mus dažnai padavėjas arba barmenas, gal barmenai jau nebe taip, jie laikinai dirbantis. Jie dirba, mokinosi studentai, baigia mokyklą arba dar kažkas ir jiem reikia darbo. Jie susiranda darbą, ateina, faina, dirbsiu bare. Ir jis moka tą alų įpilti, ten padaryti gal kokteilį kažkokį, bet žinių jis neprisirenka, nes tai yra, jis tiesiog čia uždarbiauja. O profesionalų tokių, kas yra pas mus Žirmūnuose virėjų ruošimo kažkokia mokykla, nuruošia galbūt gerus šefus, ten kažką, bet jinai padavėjų barmenų, nėra tokios temos. Yra dabar, gal atsiranda tas mokymas. Yra, ačiū Dievui, yra someljė mokykla, kuri mokina daug dalykų. Ir labai dažnai tu tiesiog matai, kad žmogus girdės kažką, bet žinių jis neturi. Dėl to tie mokymai mums yra labai svarbu, nes jeigu mes kalbam apie kažkokį produktą, mes atiduodam tą produktą su sąlyga, kad jį pardavinės ir apie jį nekalbės nesąmonę. Nes nesąmonės prasideda tada, kai ir nežinai. Ir tada girdėjai kažką, sukuri kažkokią savo teoriją ir paskui ateini į barą ir tu girdi kaip pasakoja. Kaip apie tavo gėrimą pasakoja jau prikurtas legendas. Taigi ne taip viskas. Nes nieks neužsirašinėja. Prasme, kad tu sėdi mokymuose, bet nieks neužsirašinėja. Nes rašyti neberašo nieks ranka, visi rašo arba kompą, arba telefoną. Ir tu galvoji, aš kalbu 2 valandas apie tikrai svarbius dalykus, kurie labai svarbu. Ir nieks neužsirašinėja. Gal žmonės turi gerą atmintį. Bet iš tikrųjų iš kolektyvo, galbūt ne 100%, bet pusė atsiranda gal biški daugiau, kuriem labai įdomu. Ir kurie klausia, kurie diskutuoja ir kurie paskui parašo ir paklausia dar kartą. Va čia pasakojat, bet ne taip gal aš supratau. Tokie žmonės tada mokina kitus. Ir tada viskas ok. Bet jeigu baras bus, sakys, aš viską žinau, bet nežinau nieko, tai ir toks ir bus. Tai va čia vėl su ta tema, kur labai svarbu tema, svarbu žinios. Nes aš irgi mokinausi, aš ir dabar mokinuosi. Visko žinot neįmanoma. Tu profesoriai didžiausi, jie mokinasi iki pat galo, kol dar gali. Nes man nėra to, kad tu viską žinotum. Ir tu irgi gali klyst, plus labai dinamiška viskas labai keičiasi. Čia, žinai, kaip pagalvotum, kad prieš 20 metų, kad
turėsi kažkokį išmanų telefoną, kuris to pakeis kompiuterį, net nepagalvosi apie tai. Mygtukinis buvo stebuklas telefonas. Jau spalvoti telefonai buvo jau wow. Dabar aš atsimenu, namuose turėjom nešiojamą ragelį, tą, naminį telefoną. Bet ragelis tas nemobilus, nes mobilus. Taip. Tai aš tokį pasidžiavimą įdomu į parduotuvę su juo susikišęs. Nes tai buvo, neįprasta. Tai čia lygiai tas pats, tas informacijos be galo daug. Žiūrėk, kaip keičiasi barai. Prieš 15 tų pačių metų žaini barą, yra 10 gėrimų. Viskis vienas, 2. Ten vienas romas baltas arba rudas, kokie 3 vinai, koks konjakas ar ten brendis. Pasme, kiekvieno gėrimo po vieną butelį stovi, ir viskas. Nes yra tiesiog rūšis ir tau daugiau nieko nereikia. Mes turim šitą žodžiu. Aš noriu vyno, raudono ar balto, raudono, viskas. O kas, iš kur, koks, niekam neįdomu. Nuo lentynos baltą vyną, 25 laipsnių, nieks nieko nežinoja. Dabar žiūrėk į barą, gėrim lūžta lentynos, viskių 20, pas mus tekilų 150 yra viskio barų, kur virš 300 romų tų pasirinkimo krūvą turi vynų, tu jau ne tai, kad ateini raudono balto vyno, tai kokio vyno turite, o turit šito, o turite duodi vyno kortą, tekilos bare, vyno kortą, come on. Bet jos reikia. Nes ir kristalą pardavinėjom, šampaną. Bet ar jauti, kad ir žmonės ateina, kurie labiau supranta ir klausia daugiau? Žmonės, aš kadangi gyvenau tose daug tų pergyvenau laikotarpių, nuo visiškai nieko, kai neturėjom, nebuvom, nekeliavom, nežinojom, iki gali bet kur nukeliauti, bet kada. Ir tu matai visą tą matai, fiksuoji, gyveni tame ir žmonės keliauja. Jie žino daug. Jie ne visi važiuoja viskas įskaičiuota Egipte arba Turkijoje, kur tu nežinai, ką tau pila į kokteilius. Tik tai pavadinimą tau pasako, ten Kuba Libre, o ten iš tikrųjų neaišku, ko ten įpilt. Kiti keliauja ir susipažįsta. Dėl to žmonės žingėdus ir jiem įdomu yra surasti tai, ką jie ragavo, pavyzdžiui, Italijoje, arba tai, ką jie ragavo ten tai pačioje Meksiko ar kažkur, jie ateina klausia, mes ten tokį dalyką geriam, tokį, ar jūs tą turim, fantastika. Dabar jie pasidarė, jiem nuobodu per mažai žinoti. Vat užsiminė apie keliones, apie tai, kad žmonės galbūt keliauja ir ragauja labai daug. Jeigu atvažiuoja, nežinau, užsieniečiai, kad ir pas tavį barą, kokį gėrimą tu jiems duodi, kad reprezentuotum Lietuvą? Lietuvą. Ar yra toksai dalykas? Kuo šiaip vaišintum užsienietį, kad parodytum, ką mes čia Lietuvoje turim? Paprastai atvažiavę užsieniečiai, jie, priklauso kokiam jie stovi ateina ir koks jų tikslas, bet jie visada klausia vietinių gėrimų. Taip. Visą laiką klausia vietinių gėrimų, nes, tiek alaus gėrėjai klausia, turit vietinio kažkokio alaus ar alkoholio kažkokio. Tai aišku, mes turime puikų Pakruojo dvaro dalykų, kurie tikrai reprezentuoja labai gerai Lietuvą, pristato ir kokybiškai. Yra tas pats, man visada labai midus buvo įdomus, bet tas midus, tas natūralios fermentacijos, nedistiliatas, jis yra pakankamai sudėtingas suprasti gėrimas, bet dabar tikrai labai puikių atsirado gamintojų. Tai aš tokį siūlyčiau gėrimą. Midus yra labai įdomus iš tikrųjų, jis iš savęs. Bet vis tiek kiekvienas baras prisistato savaip ir kiekvienas baras savo vėliavą išsikelia atėjęs. Tai dar kalbant apie tavo barą, Donata klausė, įsimintiniausia jūsų baro istorija? Atsigerk, pagalvok. Gal kažkokių, nežinau, kuriozinių. Aišku, kad yra buvę bare. Bare tai. Ko tik nėra buvę. Baras jokas bare buvo, tas lieka bare. Iš tikrųjų yra tokių kažkokių labai ten super nuotykių. Nežinau, gal turėjom evakuaciją kažkada, nes kaimynas gretimam name paskelbė, kad jis užsiminavo pats bute ir kad jeigu lysi, tai aš susisprogdinsiu, o viskas vyko dėl to, kad jam pakėlė nuomą šeimininkas ir jis nesutiko, jis susipyko su juo, aišku, ten turbūt prisivaišino kažkuo ir suvažiavo visos įmanomos tarnybos ir aišku liepė evakuotis. Tai toks juokingas, bet, graudžiai juokingas galbūt nutikimas. Bet bare pas mus
Barmenas yra, vat, kaip ir sakau, jis nėra tik tas, kuris įpila tau gėrimą. Tu esi ir draugė, tu esi ir kunigas, tu esi ir psichologas, tu esi ir piršlys, ir liudininkas, ir kas tik tai nori. Turi pastebėti visą žmogaus veiksmą. Taip, nes žmogus dažnai ateina. Kas yra baras? Baras tai yra socializacija visų pirma, tai nėra alkoholis. Nes kuo toliau, tuo madingesnį daro nealkoholinį gėrimą. Mes alaus turim nealkoholinį, gal 15 ar 20 rūšių ir jis visą laiką juda, žmonės jį mėgsta. Tai ne apie tai, baras yra socializacija, baras yra bendravimas. Ir jeigu tu ateini vienas į barą, vis tiek tu vienas neišsėdėsi. Vis tiek kažkas prie tavęs prieis, tu prie kažko prieisi. Pagaliau tu bendrausi su barmenu, kuris vis tiek, jeigu jis turi laiko, jis tavęs klauso, jis tau patars, paskui tave turbūt ir apsikabins ir dar kažką. Nu, tas visas vyksta ir mes matė ir skirybų, ir piršlybų, ir ko tik tai nori bare. Ir man toks buvo labiausiai turbūt įstrigęs vaizdas kažkada, buvo visiškai pilnutėlis baras, kažkuris penktadienis, čia dar prieš COVID, man atrodo, biškai senesniais laikais. Pas mus bare buvo visi manomi personažai. Trūko tik prezidento, meras buvo irgi. Trūko policijos komisaro. Buvo rabinas, buvo kunigas, buvo meras, buvo kažkas iš aktorių. Nu, žodžiu, visi sėdėjo, kas rabinas tokia barzda sėdėjo. Tas man buvo visiškai toks, aš atsimenu tą vaizdą, galvojau, wow. Vat tobulas realiai, jeigu ateina visi. Paveikslėlis labai geras. Ja, ir toks, kaip mažo miestelio smukliai visi susirenka, jau ten visi sueina po mišių. Tai va čia tas buvo ir tas vyksta ir dabar, nes, aš kaip žmonės, kai toks pasigirsiu, bet labai fainai kažkas pasakęs, labai, sako, kokybiški žmonės ateina. Gerai prasme, kad jie faini. Nėra to... Marozų. Jo, mes neturim apsaugos. Kas yra, pavyzdžiui, drąsu. Vilniaus gatvėje, pavyzdžiui, ten, kur yra tikrai daug barų, ten visur apsauga yra. Taip. Pas mus nėra apsaugos, nes jos nereikia, nes ten pas mus tokie žmonės, kur, jeigu vyksta kažkokia įtampa, tu kaip šeimininkas, ar ten aš, ar kolega Modestas, ateini prie to žmogaus, sakai, raminkis. Ir jisai, kadangi vis tiek esi, jau ne 20 metų, tave jie gerbia, nes tu esi čia kaip ir valdžia ir tu galėjom pasakyti, baigtų, eik iš čia, arba ten dar kažką, pabumba ir išeina, bet kad kumščiai niekada taip nebuvo. Tai va tas yra labai faina, nes, kaip ir sakiau, jeigu bare atsiranda tema, jį pamėgsta žmonės, kur kažkas ir kažkuri garsi moteris buvo atėjęs, sako, čia pas jūs saugusių žmonių baras. Normalus baras, saugi žmonės. Jo, saugi žmonės. Ta prasme, faina yra studentų barai, dar kažkas. Pas mus nėra aludė kažkokia, ar dar kažkas, kur renkasi daug jaunimo ir ten vyksta kažkokie reikalai. Yra jaunimo, pas mus visko yra, bet tas mane labai džiugina, kad publika labai tokia faina. Gerai. Kitas klausimas, Tomas klausė, kodėl kai išgeri tekilos ant tavęs užsideda nematoma sombrero? Čia toks filosofinis gal. Ir išgersiu aš tos. Kartais jisai ir matomas užsideda. Apie tekilą yra labai daug posakių. Iš vis apie kiekvieną prekinį ženklą yra tekilos labai daug posakių. Yra legendų krūvos. Ir apie tekilą yra tokių posakių, kaip tekila suranda draugus. Tekila sukuria dainą, tekila draugus paverčia pora. Prasme, labai daug visokiausių pasakymų. Yra, pavyzdžiui, toks apie tekilą, kad tekila niekada nevaikšto viena. Jeigu bus viena, bus ir kita. Labai geras posakis. Yra toks posakis, pavyzdžiui, yra, tekilų toks rūšis, yra balta tekila kategorijos, yra brandintos tekilos, jos turi spalvą. Ir manęs dažnai klausia, o tau patinka balta ar ta, auksinė aš jų nevadinu, nes tai neteisingas pavadinimas ar pabrandinta. Sakau, pagalvok, kad blanko, tai yra baltas, kuria Dievas, o aniecho arba senas, kuria žmogus, tai aišku, kuris geresnis kuriejas. Tai yra labai daug tokių posakių ir tas sombrero užsėda, nes,
Čia jau kaip, žinai, atsakysi, nėra neteisingo atsakymo. Tiesiog yra, moksliškai yra dalykai, kurie matomi. Aš turiu tokį paveikslą, man jį mama nutapė. Jinai yra pati mokslininkė, mikrobiologė, dirbus daug su įvairiais dalykais, su organiniais, junginiais, neorganiniais. Ir yra tokia nuotrauko serija, man netgi paguglinus galima rasti, gėrimų struktūrinė sandara. Tai yra per mikroskopą, kaip gėrimo lašas atrodo išdidintas ten N tūkstančių kartų. Taip, įsivaizduoju. Ir yra degtinė, yra aromas, yra dar kažkas, yra tekila. Ir tekila yra tokiais spalvotais ruožais tokiais. Iš tikrųjų visiškai kitaip jin atrodo ir jos poveikis kitas, nes agava yra specialus augalas, kuris turi labai daug įdomių dalykų, tų pačių legendų. Nes anot legendos agava yra dėl Magiai. Magiai yra dievo Hotzelkatlio dukra, kurią jisai po didžiojo tvano, nes tvanas buvo visuose tikėjimuose, po didžiojo tvano, bet po tvano išgyveno daugiau žmonių, bet jie badavo, jie buvo nelaimingi, jis nusiuntė savo dukrą į žemę, kad tos žmonės globotų. Tai agava nusiuntė. Jinai pasisodino ir jinai žmonės maitino, nes jinai turi cukraus, jinai girdė, nes kaupia save vandenį, jinai aprengė, nes iš jos galima daryti rūbus, tai yra kaip kanapės pluoštas, toks jo pluoštinis augalas. Ir jinai natūraliai gavina vyną savyje augalas. Tai jinai dar žmonės ir linksmino. Tai toks tobulas turbo augalas. Jo, tobulas augalas. Ir tas yra tos legendos ir jos, ne veltui jos yra. Apie bulvę nėra tokios legendos. Gal atrastume dar kažką? Gal nebent airių tautosakai. Tai gerai, kol tu atsigersi, aš turiu susirašius keletą faktų arba mitų galbūt. Okay. Čia mes su klausimais jau žiūrovų baigiam. Ačiū žiūrovams. Ačiū. Taigi, man prašau pakomentuosi, ar tai yra tiesa ar netiesa. Tekilos gamyba yra reguliuojama specialiais įstatymais. Taip. Jo, yra. Iš tikrųjų, specialus įstatymas, tai yra toks tekilos gamintojų asociacija Kamara, kuri yra Meksikoje, yra vyriausybės prižiūrima labai rimtai. Iki 97 metų, praeitų metų, jinai egzistavo, bet jinai nebuvo labai kažkokia griežtos priežiūros, tiesiog 97 metais, 1997, tekila gavo apeliaciją. Tai yra, šitam gėrimui buvo suteikta apeliacija. Apeliacija tai reiškia, kad produktas turi būti gaminamas tam tikram geografiniam vienete. Tai yra, iki to laiko tekilą galėjai daryti visur. Jie dar ir Lietuvoje pasirodo. Aš vienoje degustacijoje nustebau. Jos neaugino, bet tiesiog, aš įsivaizduoju, pilstė galbūt į butelius. Vienoje didelėje kompanijoje, mūsų alkoholiniai, dirbo moteris, kuri buvo mano degustacija, sako, jo, mes pilstėm tekilą. Sakau, jeigu turi tą vieną artefaktą, aš jį nupirkčiau už bet kokius pinigus. Tai aš įtariu, tai buvo į rytų rinką visą tai iškeliavo, nes Lietuvoje aš nemačiau. O nuo 97 metų atsirado apeliacija ir visą tai susiaurėjo tik iki Meksikos ir tam tikrų regionų. Tai yra penkios valstijos, kuriuose galima daryti. Ir tai yra pakankamai griežta priežiūra. Kiek jinai gali būti griežta Meksikoje, aišku. Supratau. Gerai, toliau. Meskalio butelėje visada rasime kirminą. Ne, netiesa. Kaip čia su tais kirminais yra? Labai įdomi, žinai, tema. Netiesa tuo, kad ne kiekviename, bet tiesa yra ta, kad tik meskalėje rasime, nes daug kas maišo tekilas, tiesiog sako, noriu tos tekilos su kirminu. Tai kas tas kirminas? Tekilos su kirminu nebūna, negali sakyti niekada, taip, nes gal kažkas įdėjo, bet tai yra tas vadinamas gusano rojo arba raudonasis vikšras, kuris gyvena agavose, jis agavos kenkėjas, taip sakant. Tai yra lerva, jau vikšras nebe lerva, kuri minta agavomis ir aš įsivaizduoju, kad tas vikšras kažkaip netyčia įkrito turbūt į butelį arba kažkaip, kažkokiu būdu jis ten atsirado ir kažkas sako, skanu. Galim parduoti šitą dalyką lengvai, turistam. Ir prasidėjo. Iš tikrųjų yra daug brandų, netgi Gusano Rojo yra meskalio brandas, atskiras
Ir tos kirminai, tie, atrodė labai svarbu, jie neva, tai ten turi kažkokių ten afrodiziakų ir taip toliau. Taip, tai yra baltymas, tik tas pats kaip Austrija, bet baltymais skaidosi alkoholio, tai ten tikrai nieko nelikę. Bet, jis toks prisirpęs labai jo, yra. Jis prisirpęs ir jis iš tikrųjų, tokia tradicija, kas baigia. Prie ko baigėsi butelis, pas ką butelis baigėsi, paskutinis stiklas, tai tas tą kirminą ir turi suvalgyti. Spėjai pats tikrai valgai? Esu ir valgęs, ir skorpioną esu valgęs, ir kirminą. Ir šiaip Meksikoje yra, ypač Oaxakoje, kur yra meskalio didžioji gimtinė. Tai yra valstija pietų Meksikoje, kur daugiausia meskalio pagaminama. Ten yra ilgą laiką, jinai buvo labai skurdi, ta valstija. Iš tikrųjų, ten sąlygos pakankamai sudėtingos, ten dykinės, kalvos, bet ir aišku pakrantė vandenyno, kur yra nuostabiai gražu ir faina. Ir jie tiesiog valgo viską. Valgo viską. Pas juos yra takos su tais vikšrais, ten dar kažkas. Ir ten nueini į turgų, kalnai tokių svirplių, vikšrų, skorpionų, Skanu. Dar kažkokių gyvūnų, tų vabzdžių ir gyvūnų taip pat. Ir tai, tiesiog tai yra kultūroje viskas yra okei. Ir aš irgi nieko nematau baisaus valgyti juos, aš esu labai britkus. Man kirminas iš principo yra nemaloniausias gyvis, kokį aš esu sutikęs. Ir aš, pavyzdžiui, kai einu žvejoti, aš negaliu dziką užkabinti, man jis yra per aktyvus. Bet jeigu užpiltum tekilos, jo, bet ir man kažkaip, bet tas kirminukas nieko baisaus. Bet čia yra, vėlgi tai yra daugiau marketingas. Tai yra daugiau sukurtas dalykas, kad žmonėm fainiau būtų, turėtų kažkokį įdomesnį reikalą. O poveikis tikrai nulinis jau. Emociškai. Nebent. Puikiai. Toliau. Meskalis yra pigesnis negu tekila. Ne. Irgi ne. Meskalis yra brangesnis iš tikrųjų negu tekila. Bet pasakyti, kad in general, kad visas tikrai ne, yra ir pigesnio, yra ir pigaus meskalio, yra ir nekokybiško meskalio. O tarkim, gerai, kalbant apie kainas, ar galima pagal kainą suprasti, kad čia yra jau kokybiškesnis ten gėrimas, ar mažiau kokybiškesnis? Kiek ta kaina turi skirtis? Turi. Iš tikrųjų, kaina yra labai svarbu, ne dėl to, kad kas brangu, tas tikrai gera. Nes aš turėjau nesenai pirkėją, nes mes turim ir parduotuvę savo, būtent agavos distiliatų visų, ir jis sako, man, ką nors dabar tokio, kas čia, tu sakytum, šitą aš iškart pirkčiau, jeigu tik galėčiau. Sakau, šitas. Bet sakau, jis net 100 eurų nekainuoja. Sakau, tai kodėl? Tai, sako, aš galvoju, kad, jeigu 200, nes yra ir už 200, ir už 300 butelis, tai o šitie, ne visada tai yra svarbu. O meskalis yra brangesnis iš tikrųjų iš tekila, dėl to, kad tekila yra masiškai gaminama. Jos ir sena kultūra, kuri jau labai išreklamuota, yra kažkokios tradicijos susistovėję, agavų plantacijos, kuriuose jau jos auginamos tradiciškai jau ir daug metų, ir jie žino, kaip kas bus. Meskalis atgimė, jisai senai gaminamas, bet atgimė prieš kokių gerų 15 metų gal. Dar mes šiaip nepakalbėjom apie tai apskritai, kas, yra ta tekila, meskalis, kuo jie skiriasi, nes galbūt tikrai žmonės nežino. Jo, yra svarbiaus tokios informacijos, kurią kaip reiktų atskirti. Tai aišku, tekila yra gaminama vienose valstijose, meskalis kitose. Ir tekila svarbiausias dalykas, tai tekila yra gaminama tik iš vienos agavos, iš mėlynosios. Mėlynoji agava ir daugiau jokios kitos negali būti naudojama, nes jeigu kita naudojama, jau nebebus tekila, tiesiog agavos distiliatas. Ir tos agavos turi būti būtinai auginamos tuose regionuose, kur galima. Tai pagrindinis yra Jalisco, centriniai Meksikoje. Meskaliui galima naudoti bet kokias agavas. Jų yra apie 30 skirtingų, iš kurių gali daryti alkoholį, iš kurio galima padaryti gėrimą, netgi iš mėlynosios, bet jis irgi turi būti auginamas tik tam tikrose valstijose, kur galima gaminti meskalį. Taip yra sureguliuojama ta kokybės priežiūra ir bendrai atskiriami gėrimai. Ir aišku, tas pagrindinis akcentas, gal kurio šiaip labai gerų kokybiškų meskalių gamintojų atvirkščiai stengiasi kratytis, bet lengviausia žmonėm yra paaiškinti,
kad gamybos procese agavos yra kepamos krosnyse tekilai. Skamba skaniai. Jo, o tai va tie dideli bumbulai, tos pinios vadinami, ten ananasas ispaniškai, kai nukarpojami lapai, jie 30-50 kg sveria, tokie daiktai dedami į krosnį, kepama apie 3-4 paras, nes krakmolas virsta cukrumi, kuris yra agavose. Tas pats daromas su meskalio agavom, bet jos kepamos duobėse ir kepimui yra naudojama mediena. Jeigu krosnyse kepama su dujom arba dažniausiai neutralus karštis, arba slėginės netgi krosnys yra, tai meskaliui yra tiesiog sudedamos agavos, akmenys arba žvyras, tada dedama mediena, jinai kūrenama, tada pilamas vėl žvyras ir kepimas vyksta apie 3-4 paras kartais iki savaitės netgi kepama. Tai kas vyksta? Dūmas eina per agavą ir atsiranda gėrima galutinai dūminis aromatas, šiek tiek dūmo. Gali būti daugiau, gali būti mažiau, bet vat ir tuo išsiskiria savo skoniniais aromatais, nes sako, man dūminės tekilos nebūna. Jinai būna parūkyta. Tai būna specialiai deda rūkytus tokius, aiškias, kaip ąžuolo lenteles, jas būna panglina ir parūko ir tada deda į tą gėrimą, infusina, kitaip sakant, suteikia aromatų. Bet čia nėra tikras brandinių, nėra tikras gamybos procesas. Tai va čia yra pagrindiniai dalykai. Tekila vienose regionuose, meskalis kituose. O dėl dar, jeigu grįžti prie kainos, tai kaina tikrai labai svarbu, nes labai paprastai suskaičiuoti. Nu, prašom. Tai, žinai, mes, kadangi teisinė valstybė, mokam mokesčius. Taip. Tai mokam PVM, mokam akcizą. Galiu išduoti tokią paslaptį, kad akcizo 0,7 butelis apie 7 eurus yra mokestis valstybei. Tai dar pridėkim PVM, dar pridėkim transportą, dar pridėkime uždarbį, kurį turi uždirbti kažkiek. Taip. Tik kiek tas daiktas turi kainuoti. Geriau nežinot. Tai va būtent tas ir gaunasi, kad, sakysim, yra tų tekilų kažkokių, kur kainuoja 17 eurų butelis. Bet jeigu tu atminusuoji tas išlaidas, tai kiek tada lieka gamintojai? Iš ko tada daro tą tekilą? Tai kokybė yra svarbu. Aš jau kalbėti apie, kai prasideda 100, 300, 5, 3,5 tūkstančio už butelį. Čia jau yra negėrimo. Pauksuotas butelis. Jo, tai pauksuotas, tai paplatinuotas, tai dar kažkoks rankų darbo, tai dar čia yra atskira tema ir čia, kad tas butelis kolekcionuot gali, kažkokie proginiai. Bet žmonės turi pinigų, jie jas leidžia tam, kam nori. Tai dėl to... Kokią pats esi, nežinau, brangiausia galbūt gėręs? Tekila meskalį? Tai aš turbūt ir esu brangiausia, gal 4,5 tūkstančio butelis kainuoja. Pirkai ar tiesiog? Ne. Taip gavosi. Taip gavosi, ne. Aš kažkaip, kadangi su tuo dirbu daug ir tikrai esu ragavęs labai, tikrai labai daug. Prasme, tiek pavadinimų turbūt nėra kažko, ko aš nesu ragavęs, nes vis tiek mano toks darbas yra išrinkti kažką, atsirinkti mūsų portfolio pardavimams, dar atvežti Lietuvą. Bet, yra, pavyzdžiui, brangiausias pasaulyje gėrimo butelis, jis yra įvertintas $4,5 milijono. Bet jis tik tai dėl to įvertins, kad jisai deimantais papuoštas butelis. Tai varsia, toks. Taip, viduje pats produktas nėra. O pats produktas jisai gali kainuoti ten ir kad ir 100 eurų. Bet aš manau, tas pirkimas brangiausio, aišku, tu turi labai daug pinigų, man buvo įdomu paragauti. Aš įvertinau, aš susidariau savo nuomonę, kuri nėra turbūt kažkokia, kad aš nolipčiau iš to malonumo. Ne. Prasme, tai yra kitaip. Čia, truputį kitaip šitas skaičiuojamas. Aš suprantu, kai yra dabar parduodamas kažkoks viskio butelis už ten, tikimasi, ten gal $1,5 milijono. Bet tai aišku, kad tas butelis 3 yra. Vienas dužo tokį, sakė, per žemės drebėjimą. Skaudus dūžis, skaudus praradimas. Bet aš tikrai žinau, kad to butelio negers niekas. Jis stovės ir galbūt parduotas bus dar po 50 metų. Tai neįdomu. Čia, žinai, kai prikaupti, aš pats tokį turėjau vyno rūsį namuose ir dabar atrandu vynus, kurie jau
Aš juos pamiršau prieš 10 metų. Ir jie jau viskas... Turbūt, kai už milijoną pirki, gal nepamirštum, bet jo, bet tas yra, kad, kaina tikrai nėra svarbiausias dalykas. Čia kaip yra apie pasakymą. Tai kuris čia dabar tas jau pati geriausia? Nėra tokios geriausios. Yra geriausia ta, kuri tau patinka. O kaina tikrai nesvarbu. Teisingai. Gerai, tai dar vienas faktas. Tekilą ir meskalį galima gerti tik iš nedėlių stikliukų, jeigu tais šotais vadinamais gerti. Ne, vėlgi. Aišku, galima gerti ir iš rankos. Aš galėsiu parodyti nuotrauką vieną, kur mes per vakarėlį pilam į delną žmogui, nes nepasiekė butelio. bet iš tikrųjų šotai tie vadinami, tas šot stikliukai, nėra teisingi gerimui, dėl to, kad vėlgi yra toks posakis. Tekilos nereikia šaudyti, ją reikia bučiuoti. Jėzau, kaip romantiškai. Nes, būtent, kad ilgą laiką tekila ir tas pats meskalis buvo toks nurašyti gėrimai, tiesiog party. Toksai jau galutinis arba tiesiog tokia kaip tekila bum, ten, kur iš vis yra su spraitu, plakama ten. Bet čia kiti tikslai yra gerimo. Čia yra ne mėgavimuose, o tiesiog apsvaigimo siekis turbūt. Tie šot stikliukai, tie vadinami, jie neatskleidžia to gėrimo aromato, nes gėrimui yra svarbu aromatas, svarbu skoniai, pojūtis, aišku, irgi svarbu, bet kuo atviresnė taurė, tuo jinai daugiau aromato atsiveria. Pavyzdžiui, yra tekilai ir meskaliui skirtingi turėtų būti stiklai. Tekilai yra, jeigu tai paprastai įvardinti, tobulas stiklas arba labai arti tobulumo, tai yra šampaninė taurė. Fliutas. Fliut. Šiek tiek turėtų būti trumpesnė, negali būti labai ilga, bet jinai tinkama. Nes, aišku, čia bandoma visą laiką rasti tobuliausia, yra vėlgi tas pats mano bičiulis Julio Bermejo, kur Tomis Margarita sugalvotas. Jis sugalvoja savo tekilos formos dizainą ir mes bandom dabar tą jau autorinę taurę atsivežti Lietuvą ir labai tikiuosi, nes jis gamina Slovakijai, kas įdomiausia, ir į Ameriką siunčiasi. Tai jinai labai panaši šampaninė, truputį trumpesnė. Bet tos kojelės. Su kojelė, taip. Jinai, galėtum palyginti truputį gal Hereso taurę panaši, šiek tiek tarp Grapos ir Hereso taurės tokia kojelė. Nes tekilai reikia oro, jinai turi pakvepuoti šiek tiek. Dėl to didelė klaida yra daroma, kai, aišku, žmogus skuba greičiau, tai nesvarbu, iš ko jisai gers, svarbu, kad jam būtų po to faina. Iš delno, kaip sakai. Arba ne faina, iš delno. Tu išgerdamas gėrimą vienu gurkšniu, tu nepajausi jo aromato. Dėl to aš visą laiką rekomenduoju 2 arba 3 gurkšniai, jeigu jau tikrai skubi. O šiaip po truputėlį, nes tas gėrimas atsiveria. Jis gauna deguonies, atsiveria aromatai, nes gink dieve negalima šaldyti. Nes kas yra aromatas? Tai yra eteriniai aliejai. Eteriniai aliejai, kurie yra gėrime. Tekilas yra draudžiama dėti bet kokių priedų, jokių kvapiklių, aromatų. Tie aromatai visi ateina iš agavos, iš žaliavos, iš gamybos. Ir jeigu mes užšaldom gėrimą, kas aliejai užsišaldo, nebekvepia. Tai yra kvepalai, bet kas visur ta pati taisyklė. Tas pats yra ir su tekila. Pabrandintom tekilom gali šiek tiek būti atviresnė taurė dar, truputėlį gal platesniais kraštais vos. Meskaliui reikia atviros taurės. Yra ta jų klasikinė kopyta, kur yra iš vis arba molinė, tokia kaip lėkštelė, toks dubenėlis, ne gilus, arba jie dar daro keramikinės, arba daro iš moliūgo džiovinto, tie tokie, per pusę moliūgo, tie džiovinti tokie būna, kieti tokie, nevalgomi. Tai iš to dar daro irgi šitos taurelės. Tai mes tai atradom tobulus stiklelius, tai yra likeriniai, senoviniai likeriniai stikliukai, atviros tokios, tokie ant kojelės. Geriausia, nes meskaliui irgi reikia laiko. Jį kai įpili į stiklą, pagrindinė klaida žmogus, kuris nėra gavęs meskalio, jam įpili, jis išmaukšt. Ir kuo čia skiriasi tada? Ir tada jisai dažniausiai nesupranta to gėrimo, kas čia, nes nejaustas niekada skonis ir aromatas. Ir sako, ne, čia ne mano. O realiai
jeigu jis tą būtų padaręs po 10 sekundžių, 15, jau visai kiti aromatai, o dar po 30 sekundžių vėl kiti aromatai. Jis gyvena. Kas įdomiausia, apie distiliatus dažnai yra, tokia taip yra, kad jie nesikeičia butelyje. Tai yra, jeigu butelys yra sandarus, tai ten 30 metų tu išlaikysi į tokį patį, ar ten 50 metų, ar 100 galbūt. Meskalis keičiasi, nes jame labai daug eterinio aliejaus ir jisai laikais neužsikonservuoja. Kas metais gali būti vis kitoks. Tas labai įdomu. Jis nesugenda, jisai, kaip sakysim, vynas, jeigu tu jį perlaikai, jis dingsta taninai, rūgštis dingsta, dar kažkas. Oksiduojasi, jeigu patenka deguonies. Su meskaliais jis keičiasi kitaip. Tai va tas yra įdomu. Dėl to taurė yra labai svarbu. Nereikia jų šaudyti. Žodžiu, ramiai reikia. Ramiai, nereikia skubėti, nes tai gerimas, kur reikia šiek tiek suprasti, nes tai tikrai labai įdomu. Dar kalbant apie tuos jūsų tais faktais, kaip ir baigėm, dar gal porą turiu, bet jau matau gana toks artėjom, žodžiu, link galbūt pabaigos mūsų pokalbio. Taip greitai. Bet aš nežinau, gal dar darysim kada antrą kokią dalį, nežinau. Gal šiaip pas tave gal į barą galima ateiti. Aišku, galima. Pasižiūrėti, nežinau, kiek ten galima ko filmuoti, bet... Tai laisvai. Kažką galėsim gal... Ar į parduotuvę, ar Tekilos ambasadą. Bet o kurioje vietoje yra? Halės turguje. Ai, tai žodžiu, viskas ten viskas vietoje aplinkui. Kadangi šiaip pats esi gėrimo ekspertas, tai kokius galbūt gėrimus arba kokteilius darai namuose ir ar tau tenka ta našta, kad kai ateini kažkur, ar tai į vakarėlį, arba žmonės ateina pas tave ir vis sako, tu dabar daryk, tu čia viską žinai, ant tavęs metų, žodžiu, šitą. Jo, iš tikrųjų namuose daromės, nėra gal labai dažnai tos šventės pas mus namuose, kad jau čia tokia... Dažniau į barą ateina draugai. Jo, gal daugiau į barą ateina, bet aišku, tai yra vėlgi, dažniausiai tai yra margaritos, nes visi žino apie mano profesiją. Ir mano labai mėgstamas dar vienas kokteilis, kuris gal šiek tiek primena, tai yra Mezcal Souris. Mezcal Sour. Tai yra irgi labai madingas dabar darosi sour, vis su viskuo daromas dabar. Su meskaliu ypatingai įdomus yra. Bet aš nesakau, kad tai našta, nes kaip ir su maisto gamyba, kai turėjau restoranus, visą laiką tu turi gaminti maistą, nes kai tu restoraną tu turi mokėti viską. Taip, aišku. Taip, aš pats esu stovėjęs, aš kaip šefas dirbęs, nevadinu savęs šefu, gink dieve, nes yra pažįstu tokių, kurie niekada to nesimokino ir nėra šefai, tiesiog yra gamina maistą. Bet, vis tiek, tai kažkaip, o kadangi man patinka dėmesys, nes visos mano profesijos yra su to susiję. Taip. Tiek muzika, bare darbas irgi tokia kaip scena savotiška. Taip, visi kreipiasi žiūri tave. Visą laiką, jo. Mokymai, degustacijos vėl, tu bendrauji, vėl kažkoks yra tas. Tai aš nesibodžiu to, nes tai yra procesas, plus vis tiek vakarėliui ar kažkokiam progai. Procesas, užstalė yra nuobodu. Nebent labai įdomus pašnekesys kažkoks vyksta. O kai vyksta kažkoks procesas, kur tu kažką dar įtrauki, kažkas sultis spaudžia, kažkas dar kažką daro ir toks gaunasi, kad tu bendroj sumoj tas vakarėlis pasidaro bendresnis, toks įdomesnis. Tai jo, aš visada stengiuosi, jeigu yra proga, aš gaminu kokteilius ir kadangi žinau, kaip juos daryti. Nes yra, iš tikrųjų, yra tas dalykas, kad žmonės vis tiek mėgsta pasidaryti savo kokteilius, klausia manęs, pasakyk, taip, kaip tu jį darai. Aš jam pasakau, kaip darau, bet kada tu daraisi pats savo, tu vis tiek nepadarysi taip pat, kaip tau padaro. Nes tu įdėsi kažko per daug. Taip. Ai, truputį tekilos daugiau. Pilsiu čia, nes čia nieko nesijaučiu. Arba ten, užmiršau įpilti ant tų sulčių, arba dar kažko ten neįdėjau. Kažko nebiški neturiu. O paskui jau po ten 5 kokteilio iš vis atrodo, jau čia, tingiu. Ir tada savo, darėmės, nesigavo taip. Ir tai aišku nesigaus taip pat, nes tau padaro žmogus, kuris padaro visą laiką taip pat, nebent tu nori kažkaip, kad jis tau kažką pakeistų. Nes yra tas pats, vėlgi paminėsiu Julio Bermejo, kuris turi Tomis restoraną San Franciske ir barą, tai jis turi, nežinau, jis turi vieną margaritą, Tomis margaritą bare, bet jis turi jų kelius šimtus variacijų.
Dėl ko? Dėl to, kad jisai turi, receptas yra identiškas visiems, bet jis turi virš kelių šimtų tekilų pas save bare. Ir kiekvienas gali padaryti su kita tekila ir visą laiką bus kitas kokteilis. Nes tekila nėra vienoda, jinai skiriasi kiekvienas butelis, kiekvienas pavadinimas yra kitoks. Ir tuo padaro unikaliu šitą gėrimą. Tas labai faina. Dar, sakai, parodysi, kaip žmogus iš delno gėrė. Tai aš spėju, kad... Aš nežinau, kur tavo telefonas, kažkur paduosi. Rimtai parodyk. Parodyk, nes aš spėju, kad tai yra nuotrauka iš Balkanakčio ir kažkokio tokio tavo vakarėlio. Tai noriu, kad žmonės galbūt pamatytų. Aišku, gal tai nebus pati ta nuotrauka, kuri atspindi visiškai mūsų... ne visas vakarėlis toks. Nežinau, gal ir daugiau nuotraukėlių. Tai jūs iš tikrųjų galite tam pačiam Facebook'e ar kažkur Baltic Balkan, ten yra ir video, yra ir dar kažką, bet va šita nuotrauka, man atrodo, tobulą nuotrauką, va tas žmogus tiesia delną, pilk man tekilos, nes šiaip iš butelio. Aš matau, kad čia žmonės ir išsižioja labai nori. Tai tiesiai iš butelio jam pilama, o tas žmogus nepasiekė, tai jis delną. Tai realiai, bet kame yra, pavyzdžiui, tavo vakarėlį, kad tu tiesiog realiai pasiemi tekilos butelį ir pilstai žmonėm žiūrovams į burnas, į delnus. Nemokami gėrimai, aišku, to daryti negalima turbūt, bet yra vienas iš mūsų šou tokių elementų ir žmonės... Performances. Jo, nes mes toks pasako grojame, mes Nidoje turėjom tokį regatos uždarimo šventę ir ten susirinko iš visur. Dviratininkai ir dar kažkas susirinko krūva žmonių, didžiulės koncertas gavos ir sakė kažkas, sako, žiauriai didelė eilė prie baro. Tiesiog einam prie scenos, ten pilsto nemokamai. Okei, einam. Tai tas jo yra ir aišku, renginiuose, dideliuose, kur yra nepilnamečių, mes tą nedarome. Arba bent jau liepiam jam nusisukt, bet tai yra vienas iš, tokių mūsų šou elementų, kur... Meninė veikla, taip. Taip, tai yra meninė veikla, tai ir performances. O kaip gimė ta idėja iš viso? Pasimti tekilą ant scenos? Aš nežinau, savaime gimė, kaip yra mūsų šuniuko ikona. Taip, jis sako, koncertuoja, turi tokią labai gražų tokį paveikslėlį. Jo, paveikslėlį, aukso rėmuose ir... Jis irgi gimė tiesiog kažkada, atsirado pas mus ant scenos ir pradėjo keliauti per rankas ir virto ikoną. Ir dabar jis yra visur pas mus ir jau jis yra, įtariu, koks 9 ar 10, nes jį pastoviai pavogė iš mūsų. Žmonės išsineša iš koncerto, jeigu nepamato. Atsiminimą gerą tokį. Jo, ir mums, pavyzdžiui, yra 2 pavogę, pavogę, nežinau gal. Tiesiog išėjęs. Vieną Šveicarijoje koncertą, tai jis jau nebegrįžo, vieną Norvegijoje. Ir jisai grįžo. Mes parašėm pats grįžo. Graudų laišką, kad čia svarbus mums dalykas. Ir atvažiavo, atėjo paštu su atsiprašymu, mes čia suklydom, labai buvom įsijautę ir čia bla bla bla. O vienas buvo iš viso dingo irgi po vakarėlio. Ir paskui atsirado Facebook'e paskyra keliaujantis mūsų paveiksliukas. Tai yra jisai iš skirtingų pasaulio šalių, jis fotografuotas ten kažkur kalnuose, tada kažkur ten Berlyne, Londone nufotografuotas, keliauja mūsų šuniukas. O tai dar yra ta paskyra? Ne, nebėra. Mes kažkaip, tada mes taip jautriai sureagavom, ganėtinai parašėm, kad, hebra, čia vis tiek toks biškiau negražu. Nes jis mums brangus. Vis tiek juokingas. Jo, bet paskui galvom, gal nereikėjo, tai jis ten kažkaip panaikino, bet jis taip ir nebeatsirado. Tai toks nubučiuotas. Tai, žodžiu, keliavis. Ir tu keliavi po pasaulį, ir tavo visi dalykai, žodžiu, ir gėrimai tavo. Viskas keliauja. Ir viskas keliauja. Tai ką, tai su šita gal linksma tokia gaida pabaigim mūsų pokalbį. Aš žinau, kad dar galėtume šnekėti dar 5 valandas, bet manau, kad bandysim apsilankyti pas tave restorane. Restorane, sakau, bare. Gal dar ten kažką, nežinau, pasikalbėsim. Tai labai tu ačiū. Tai va, galim simboliškai taip susidaužti. Ir iki kitų susitikimų. Ačiū, kad pakvietei ir sveikatą. Saliut. I just wanna have fun, turn around now, turn around. I just wanna